Pirmiausia, noriu pasveikinti Lietuvos rytą su pergale. Taip pat noriu pasakyti, kad mūsų vyrai irgi šiandien neblogą žaidimą rodė. Tris kėlinius, aišku, išskyrus ketvirtą. Ir pralaimėjimo priežastis pagrindinė kamuoliai ir klaidos. Jeigu pirmą pusę padarėm dvi klaidas, antrą pusę padarėm berods 14. Ne, 7 klaidas padarėm. Antrą pusę, bet jos buvo labai skaudžios, kur mus iš karto nubaudė, pabėgo į greitą puolimą ir tie taškai buvo, kaip be mūsų gynybos buvo, kaip taktiškai, statiškai gynėmės, tai ta gynyba buvo pusė bėdos. Treneri, atrodo, kad šiek tiek užpykęs buvo ten Darius Gvezdauskas, šiandien nelabai patenkintas jo žaidimu. Nu taip, iškart pirmoje pusėje paskubėjomės metimus, paskui pradėjo daryti klaidas, kurias neturėtų daryti. Mes žinom, kur galima klaidą padaryti su Lietuvos rytu, kur jeigu aš visą laiką sakau žaidėjami, ko nemoka, tai to nedarykite. Žaiskite, kaip mes esam sutarę, kad būtų disciplina, o kai imas iniciatyvos, kur nereikia, sugalvoja perdavimą kažkur paduot, kuris nebūtinas, po to seka klaidos ir gaunam taškus. Paskui ir ta persvara tokia gaunasi. Treneri, naujokas, naujas amerikietis, dar vieną pasikvietėte. Kokį įspūdį kol kas palieka ir ko aš atikite? Nu, manau, kad jis bus neblogas atako organizatorius, dabar sunku pasakyti, kaip jis atrodys toliau, bet matos jisai, kad turės energijos, jis nori žaisti, rodo norą, neblogai valdo kamuolį, turi perdavimą, tik tai, kad jis vakar tik tai atskrido, tai jam reikia kokias savaitės matyti, dviejų reikės įsivažiuoti. Manau, su juo viskas bus gerai, jis įsilės, jis kolektyvo matosi bendraujantis, dėl to problemų nebus su juo.